Sveikinu su jumis, mano vardas Vadimas ir šiandien mes su jumis aptarsim šių metų, tai yra 2017 metų laukiamiausių mano manimo žaidimų top 10. Iš tikrųjų, praeiti metai žaidimų pasaulyje buvo tiesiog nuostabus, mes matėm ir pasibaigiančių frančizių, tokių kaip Uncharted 4, pasibaigė visa, sakykime, istorija Nathan'o Drake'o. Mes matėm ir naujų žaidimų, mes matėm ir remake'ų, tokių kaip Doom 4. Iš tikrųjų, labai labai geri praeiti buvo metai. Jeigu kino pasaulyje praeiti metai buvo labai prasti, o žaidimų pasaulyje buvo atvirkščiai labai geri, tai 2017 metai, mano manimo, bus kažkas panašaus, bet iš kitos visai pusės, ta prasme. Kino pasaulyje iš tikrųjų bus daug įvairių naujienų. Žaidimų pasaulyje šiais metais kol kas nieko gero ant horizonto nesimato. Bet iš pradžių tiesiog turbūt pasižiūrėkim, kas buvo gero 2016 metais. Kokius žaidimus mes žaidėm, kokius žaidimus mes iki šiol žaidžiam. Ir iki šiol žaidžiame ir neužmirštame, mylime ir vis niekaip negalime paleisti. Taigi buvo tokie žaidimai kaip... Man tiesiog patinka chromakėjus ir aš vis bandau šitą bairį. Nu, dar viena bus. O taip. Taip, 2017 metai. Iš tikrųjų, jeigu su filmas buvo gan sunku išrinkti tik tai 10 filmų, kuriuos aš labai labai laukiu ir talpinti būtent šitą topą, tai su žaidimais iš tikrųjų buvo visai atvirkštinis variantas. Taigi pradėkim nuo 10 vietos. Ech, tenka prisiminti vaikystės ir paauglystės metus, kada neturėdavau interneto ir negalėdavau žaisti CS. Tada tekdavo arba 100 kartą žaisti Half-Life'ą, arba kovoti prieš botus Quake 3 areną. Iš tikrųjų, tai dar kokių prieš 15 metų visas pasaulis buvo suskirstytas į dvi stovyklas. Vieni loždavo CS ir juokdavosi iš kvailių šokinėjančių Quake'e, o kiti šaudėdavo iš raketų savo po kojom ir traiškė priešus su BFG. Prisimenu ir aš save, kai po kelių mėnesių žaidimo Quake 3 įsirašiau Counter-Strike ir pirmų reikalų, ką padariau, tai buvo klavišų pakeitimas. Dešinis pelės klavišo paspaudimas buvo šuoliukas. Šokinėjau aš CS kaip idiotas neilgai, draugai gan greitai pasijaukė iš manęs ir išaiškino, kas yra kas. Tačiau Quake 3 visada taip ir liko mano atmintyje kaip žiauriai greito tempo šaudyklė. Quake 3 Champions, kurį išėjus šiais metais, tai bus tarsi trečios dalies rebūtas. Nebus scenarijaus, bus tiesiog sena, gera mėsmalė. Tarp didžiausių pasikeitimų tai turbūt herojų specialūs gebėjimai. Kažkas bus nematomas, kažkas teleportuosis, kažkas matys priešus per sienas ir taip toliau. Id Software arba ID Software, vadinkit kaip norit, iš karto pareiškia, kad žaidimas pasirodys tik ant PC ir tai yra suprantama. Joks konsolės gameris tiesiog negalės konkuruoti su PC žaidėju, kuris turi tiek klaviatūrą, tiek pelę. 9 vietoj, mano manimu, bus Outlast 2. Prisipažinsiu, pirmos dalies nežaidžiau, todėl teko girdėti tik gerų atsiliepimų apie šitą žaidimą. Antro žaidimo dalis nukels žaidėjus į Arizonos valstijos kaimelį, kuriame vyksta keisti reiškiniai bei gyvuoja tenais kažkokie paslaptingi padarai. Jeigu kuriant pirmą dalį, Red Barons kompanija beveik neturėjo laisvų lėšų, tai po žaidimo sėkmės, po pirmos dalies sėkmės, ši kompanija dabar jaučiasi žymiai geriau finansiškai. O tai reiškia, kad mes galime laukti tikrai kokybiško tęsinio. Sprendžiant iš visos vaizdo medžiagos, kuri yra dabar internete, galima drąsiai teikti, jog geriausia būtų neštis konsolę tiesiai į parašą ir žaisti tenais. Nes šis žaidimas privers jūs daryti kako, kur jūs bežaistumėt. Kalbant apie žaidimus, į 8 vietą aš patalpinau žaidimo Vampyr. Labai mažai aš mačiau įvairiausių topų, kurie pasirodė šiais metais ir labai mažai topuose būtent figuruoja šitas žaidimas. Iš tikrųjų, tai neužtenka man paroje valandų tam, kad galėčiau skirti jų ir verslui, ir sportui, ir šeimai, ir kinui, ir žaidimams, ir visiems kitiem reikalam. Todėl žaidimas Life is Strange kol kas dar nepabuvojo mano PlayStation 4 konsolėje. Tačiau kiek teko kalbėti su žmonėm, visi vienareikšmiškai teigia, kad Life is Strange bene labiausiai neįvertintas žaidimas visų laikų. Būtent tie patys vyrukai iš Don't Not Entertainment kūrė ir šitą žaidimą, Vampyr. Pagrindinis žaidimo herojus tai pusė etato dirbantis daktaras brūkšnelis vampyras.
Veiksmas nukels žaidėjus į 20 amžiaus pradžios Britaniją, kurios jaučia baisi liga, nuo kurios ir gydo pagrindinis herojus. Kaip ir Life is Strange žaidime, vampyr žaidėjų užduos moralės klausimus. Ar išgelbėti žmoniją, ar tapti pasaulio valdovu, išgėrus kuo daugiau žmogiškojo kraujo. Kol kas viskas atrodo gan įspūdingai, ir pati idėja, ir settingas, vėlgi prisiminkit The Order. Veiksmas vyko maždaug 19 amžiaus pabaigoje ir atmosfera tenais tikrai buvo superinė. Ir pasirinkimai, kurie pareikalaus jūs susimastyti. 7 vietoj atsirado For Honor. Iš tikrųjų žaidimas atrodo visai neblogai, bet aš girdėjau, kad kuriai labai daug sutelks dėmesio būtent ties multiplayeriu. Jeigu jums patinka istorija ir jūs su draugeliais, ar tai su istorijos kokiu mokytoju, kada nors ginčiuotės, kas nugalėtų, samurajus, vikingas ar viduramžių riteris, tai iš tikrųjų šiame žaidime jūs galėsite visiems laikam padėti tašką šiose lažybose. Šiame žaidime, mano manimo, visas dėmesys bus skirtas kovų sistemai, apie tai ir kalbėjau, aišku, patys kūrėjai. Tam, kad įvaldyti šią kovų sistemą, jums prireiks tikrai šiek tiek daugiau negu vidutinių sugebėjimų. Bene didžiausią akcentą Ubisoft daro būtent ant multiplayer režimo, kuris vien tik mano sumetimais turėtų būti išties įtraukiantis. Jūs tik įsivaizduokit, mūšio lauke susiduria trys civilizacijos – rytų, šiaurės bei vakarų – ir kaunasi jų geriausiai iš geriausių kovotojų. Šeštoje vietoje daugelio iš tikrųjų laukiamas žaidimas, ypač pačių Mass Effect fanų, tai yra Mass Effect 4 arba Mass Effect Andromeda. Pats nesu didelis Mass Effect fanas, nes teko žaisti tik trečią jos dalį, tačiau prisipažįstu, kad žaidimas tikrai buvo įtraukiantis. Veiksmo RPG ir dar kosmose Mass Effectai buvo kažkas tikrai naujo. Tačiau kaip ir viskas mūsų pasaulyje, taip ir ši trilogija buvo logiškai užbaigta, o gal ir nelabai logiškai. BioWare neteko tikrai didelės franšizės ir paskaičiavus, jog Dragon Age neatnešė jiems išsvajoto aukso podo, visgi nutarė, kad legenda visada bus gyva ir ėmėsi Mass Effect naujos dalies. Šį kartą kanadiečiai nukels žiūrovus į visai kitą galaktiką ir supažindins mūsų Raiderių šeima. Galėsime pasirinkti vieną iš dviejų veikėjų – brolį ar seserį. Visa turima šio žaidimo medžiaga atrodo tikrai neblogai, nors internautai vis jokauja apie medinius veikėjų veidus, emocijas ir panašiai, tačiau pats Mass Effect pasaulės ir neribotos galimybės atrodo tikrai kvapą gniaužiančiai. Laukti liko tikrai nedaug, premjera jau šį kovo mėnesį. Penktą vietą, mano manimu, nukeliauja Resident Evil 7 arba Resident Evil Biohazard. Po dviejų gan nesėkmingų dalių Capcom visgi nusprendė sugrįžti prie savo ištakų ir sukurti kažką panašaus į seną gerą Resident Evil trilogiją. Šį kartą veiksmas vyks nuo pirmo asmens. Pagrindinis veikėjas tai Ethanas, kuris ieško savo dinkusios žmonos ir kelias jį nuveda į labai, žinot, kaip visada, keistą ir šiurpų namelį. Sprendžiant iš visos tos medžiagos, kurią galima rasti internete, projektas atrodo labai intriguojančiai. Aš, pavyzdžiui, kaip originalios trilogijos fanas, kuris su draugais praleisdavo valandų valandas žaidžiant Resident Evil ant pačio pirmo PlayStation'o, labai tikiuosi, jog kūrėjai padovano savo fanams tikrą horror stiliaus žaidimą. To the family, son. Ketvirta vieta ir ketvirtoje vietoje atsiduria PlayStation ekskluzyvas. Mes kaip visada žinom, kad dažniausiai ekskluzyvai, ypač Sony PlayStation ekskluzyvai, yra labai kokybiški, kadangi Sony mėgsta investuoti savo pinigus į tik tai kokybiškus ir perspektyvius projektus. Taigi, Detroit Become Human. Davido Keidžio kompanija Quantic Dream, kuri randasi Paryžiai, visada labai kruopščiai kūrė žaidimus ir
Detroit Become Human turėtų būti neišimtis iš tikro. Šio žaidimo žanras – tai interaktyvus kinas. Tai reiškia, jog žaidėjas, tarsi žiūrėdamas filmą, tuo pačiu metu galės jį ir režisuoti. Dar jau tolimais 2012 metais kompanija išleido tokį trumpimetražį filmą pavadinimu Karą, kuriame buvo pasakojami apie mergaitę robotą, kuris taiga supranta, jog ji nėra tiesiog kažkoks metalo gabalas. Po 3 metų, tai yra 2015 metais, kompanija paskelbė, jog trumpametražės filmas taps kompiuteriniu žaidimu, nes ant tiek buvo populiarus tas filmas ir tik ant tiek buvo didelis susidomėjimas tuo filmu. Pastaruoju metu iš tikrųjų vis dažniau yra keliamas klausimas apie dirbtinį intelektą, juk mes nepaliaujamai žengiam robotifikacijos keliu. You lied to me, Connor. You lied to me. Trietukas. Draugai, atidarom top 3 ir bronzos vieta, mano manimo, atitenka Horizon Zero Dawn. Dar vienas ekskluzyvas, būtent PlayStation 4 konsoliai. Per pastaruosius metus žaidimų industrija neteko keletos labai didelių frančizių. Praeitais metais mes atsisveikinome su Nathan Drake'u, dar prieš metus išvydome trečią Witcher'o dalį. Šiaip manau, kad mūsų laukia maksimum dar viena pilnavertė istorija. Ir žaidimas bus užbaigtas. Nesnei Dragon Age patyrė fiasko su savo Inquisition, o šiais metais pasirodysintis Mass Effect Andromeda gali iš tikrųjų ir neišauti. Tad gameriai visame pasaulyje šiais metais laukia naujų pradžių. Naujų įtraukiančių istorijų, kurios pasekoje gali virsti trilogijom, o gal net ir daugiau. Horizon Zero Dawn atrodo iš tiesų labai gerai. Tai ir dar nematytas ateities pasaulis, kuriame valdo dirbtinis intelektas, o žmonės kažkodėl grįžo prie savo ištakų. Tai ir įdomus priešai, bei keli būdai juos pažaboti. Ir pagrindinė herojė, tarsi tokia nenuorama Tom Sawyer, bet merginos kūne. Siužetas taip pat atrodo intriguojančiai. Pagrindinė veikėja Aloy bandys išsiaiškinti paslaptį, kas nutiko su žmonija prieš daug metų, kodėl dirbtinis intelektas užvaldė pasaulį, bei kodėl tai yra slepiama nuo įprastų žmonių jų laikais. Kadangi tai bus PlayStation ekskluzyvas, o būtent ekskluzyvų ir trūksta dabar PlayStation'ui, kaip mes jau išsiaiškinom, galima tikėtis labai kokybiško galutinio produkto. Tikim, laukiam. There's so much more to discover before the world ends. Sidabras atitenka Red Dead Redemption 2 daliai. Iš tikro, mažai kas te prisimena, kad amerikiečiai Rockstar šiam momentu yra sukūrę Red Dead Revolver, kuris ir yra pirmoji serijos Red Dead dalis. Tačiau šis žaidimas neišovė taip garsiai, kaip tai padarė Red Dead Redemption. Deja, man neteko žaisti šio žaidimo, tuo metu buvau užsiėmęs iš tikrųjų visai kitais reikalais. Bet vėlgi, paskaičius kitų žmonių nuomonę bei komentarus, plus sudėjus kitus Rockstar žaidimus, aš asmeniškai kažkodėl neabijoju, kad žaidimas bus tikrai geras. Kalbant apie antrą dalį, tai informacijos, žinokit, yra labai mažai. Tai gan trumpas traileris, kuriame mes tai galime suskaičiuoti 7 veikėjus ir trumpa žinutė nuo kūrėjo apie tai, jog jie labiau dėmesį šį kartą skirs multiplayeriui. 7 žaidėjai plus multiplayer, jeigu jie padarys kokybišką koopą, sėkmė, aš manau, kad jiems iš tikrųjų bus garantuota. Jūs tik įsivaizduokite, jūs ir dar keli jūsų narauti draugeliai randatės 19 amžiaus pabaigoje laukiniuose vakaruose. Ir jūs galite daryti beveik bet ką. Kažką primena, ane? Asmeniškai sieju labai didelės viltis su šituo žaidimu. Jeigu Rockstar darys tai, ką jie moka daryti, mūsų laukia tikrai įtraukiantis su gerai prašytais herojais bei kupinas veiksmo žaidimas. Na ir pirmąją vietą užima Hellblade Senua's Sacrifice. Iš tikrųjų žaidimas iš pradžių vadinosi tiesiog Hellblade, bet praeitais metais, praeitų metų pradžioje buvo dar pridėtas papildomas tarsi toksai pavadinimas. Vėlgi, iš pradžių buvo manoma, kad tai bus tik tai PlayStation ekskluzyvas, bet po to kūrėjai pasakė, kad perkel šį žaidimą dar ir ant PC. Tai šį kartą tiesiog bus Windows ir PlayStation 4, Xbox'o turėtojai dėja šį kartą liks be šito žaidimo. Bičiukai iš Anglijos Ninja Theory yra sukūrę keletą labai kokybiškų žaidimų. Vienas iš jų yra Devil May Cry, nors asmeniškai man jisai kažkaip neprilipo. Hellblade turėjo pasirodyti dar praeitais metais ir iš pradžių buvo manoma, jog žaidimas pasirodys kaip PlayStation 4 ekskluzyvas. Tačiau po kurio laiko kūrėjai prasitarė, kad PC versija taip pat išvys dienos šviesą. Tačiau kada tai atsitiks, kol kas taip ir neaišku. Pagrindinė žaidimo herojė tai keltų karė Senua, kuriai tiesioginė ta žodžio prasme ne viskas gerai su galva. Ji tiesioginė ta žodžio prasme pergyvena visus savo košmarus, o jos didžiausi priešai tai yra jos pasąmonės sukurti monsteriai, kurie atrodo, tiesą sakant, labai bauginačiai, tarsi prie jų sukūrimo pridėjo ir savo ranką pats maestro Guillermo del Toro.
Viskas, ką aš mačiau internete, mane ant tiek sužavėjo, kad šį žaidimą pastačiau į pirmą savo topo vietą. Labai tikiuosi, kad žaidimas pateisins visus žaidėjų lūkesčius ir tai virs dar viena labai gera trilogija ateinantiems 10 metų. Šiame tope aš be abejo paminėjau ne visus žaidimus, o tik tai 10 iš jų. Nepaminėjau ir Injustice antros dalies, bet kiek aš esu girdėjęs ir nagrinėjęs, tai kuriai iš NetherRealm nieko ypatingo tenais nesukurs, šiek tiek kai visą jie padidins tempą, keletą bus naujų personažų, bet scenarius bus tas pats kaip ir pirmoji daly, kažkas labai labai panašaus iš tikrųjų. 17 metais mes turėtumėm išvysti ir 7 Tekino dalį. Vėlgi, 6 Tekinas buvo visai neblogas, ką jie sukurs kito, sakoma, kad bus vėlgi šiek tiek įpainiotas čionais ir scenarius. Ir pavyzdžiui, jeigu pagal scenarijų mes matom kažkokį tai cinematiką, tai yra kažkokį tai filmuką, ir tenes, pavyzdžiui, mušasi vienas herojus su kitu, ir praleidžia kelis smūgius, tai ir prasideda kova, ir kova prasideda jau su šiek tiek mažiau gyvybės, nes tarsi vėlgi toks interaktyvumas bus ir Tekken 7. Aš įsivaizduoju, kad iš kompanija nieko naujo mums neparodys. Abejoju, kad kažkas mokės pinigus už tai, nors šiais metais pasirodo tik tai, mano manimo, du dideli tokie fightingai, tai dažniausiai stovyklos ir pasiskirsto. Kažkas mėgsta labiau Injustice ir NetherRealm kompaniją, kažkas labiau mėgsta Tekken ir Japonus. Nepaminėjau dar kelių žaidimų, bet mano manimo, jie tiesiog nėra, bent jau kol kas netrodo taip įspūdingai, kaip atrodo visi šitie top 10, kuriuos aš išvardėjau. Iš jūsų norėčiau tik tai, kaip visada, jūsų nuomonės. Komentaruose po šio video YouTube parašykite bent jau top 3 savo žaidimus, kurių jūs laukiate labiausiai šiais metais. Ir parašykite bent vieną žaidimą, kuris praeitais metais jūs labiausiai nuvylė. Draugai, aš dar kartą noriu jums pakartoti, kad tai yra visiškai naujas mano projektas, video pasirodo tik tai šiame kanale, Facebookas dėl įvairių sumetimų neleidžia kelti šitos video, dėl copyrighto ir panašiai, todėl būtinai užprenumeruokite mūsų šitą YouTube kanalą, paspauskite like mūsų Facebook puslapį ir sekite mūsų Instagram'e. Tenais mes maksimaliai bendraujam daug apie žaidimus, apie filmus, apie serialus, kas naujo išeina, kokie nauji gandai, kas kokį žaidimą perėjo, kažkas kažkam rekomenduoja ir panašiai, tai labiau geekinsim, labiau apie šituos visus dalykus kalbėsim, kas yra susijęs su geekais. Taigi, dėkui, kad žiūrėjot, nepamirškit pastatyti like, pakomentuoti ir užsiprenumeruoti šito kanalo. Susimatysim jau visai greitai, kursiu jums vis daugiau ir daugiau įdomių video. Viskas priklauso nuo jūsų komentarų ir peržiūrų. Iki, draugai!